Labadiena, aš esu Dovydas Ručinskas. Norėčiau pristatyti savo darbą konkursui RS stipendiją. Taigi, studijuoju elektronikos inžineriją, dažnai reikia daryti montažinės plokštės. Tam yra keletą būdų. Aš pasirinkau fotolitografiją. Kas yra fotolitografijos procesas? Tai yra, kai spaudinė plokštė padengiama fotorezistos sluoksniu, ji yra eksponuojama ultravioletinių spindulių šaltiniu per skaidrę ir išryškinama ir ėsdinama. Gaunama puikia kokybė, ši technologija naudojama masiniai gamybai. Taigi man buvo reikalingas ultravioletinių spindulių šaltinis ir su reguliuojamu laiku. Tam ir sukūriau šį prietaisą. Įtaiso korpusui panaudojau seną skanerio korpusą. Viduje matome 4 lempas, tai yra po 8 vatus jos. Lempų valdymui panaudojau simistorių su nulio kirtimu. Protingoji dalis padaryta su AVR mikrovaldikliu Atmega 8. Priekyje taip pat yra indikatorius su dinaminė indikacija, dvispalvis LED indikatorius, 3 valdymo mygtukai. Šis mygtukas naudojamas paleidimui, stabdymui, o šie 2 konfigūravimui. Dabar pademonstruosiu įrenginio funkcijas. Įjungimo metu girdimas pypsėjimas, tai irgi viena iš indikacijos formų. Trumpai parodysiu, kaip vyksta konfigūravimas. Konfigūravimą eina paspaudus 2 mygtukus. Galima nustatyti laiką sekundžių tikslumu. Dabar nustatysiu trumpą laiką, kad nereikėtų ilgai laukti iki pabaigos. 8 sekundės. Spaudus šitą mygtuką, grįšiu į normalų režimą. Dar kartą paspaudus prasidės skaičiavimas atgal ir eksponavimas. Eksponavimo metu galima sustabdyti ir po to vėl tęsti. Baigus, užsidega end ir supypsi. Tai skelbia proceso pabaigą. Trumpai parodysiu patį darbo procesą šio įrenginiu. Taigi pasiruošėme skaidrę. Paprastai tai darome lazeriniu spausdintuvu. Dedame čia, sėmė fotorezistų dengtą plokštę. Dažniausiai būna su apsauginiu sluoksniu. Nuplėšėme, dedame čia. Uždarome ir eksponuojam. Baigus eksponuoti, vyksta ryškinimas, o po to ėsdinimas. Ir turime baigtą plokštę. Galime lituoti, gręžti skylės, naudoti savo projektams. Čia matote padarytus pavyzdžius. Pabaigai keletą prietaisų nuotraukų. Čia iš gamybos. Čia ir baigto prietaisą. Taigi, padariau pilnai išbaigtą prietaisą. Programuodamas mikrovaldiklį pagilinau savo programavimo žinias. Šį prietaisą naudoju tolimesniem projektam, kuriuos galėsit pamatyti, jei balsuosit už mane.